Gerbiama premjerė, aš pritarsiu ir džiaugiuosi, kad Lietuvos ūkininkai buvo išgirsti, bet aš noriu kalbėti apie principą, ne apie akcizus. Dažnai mūsų ministrai čia tribūnoje, pristatydami įstatymus ar pataisas, sako, kad tai tiesiog techninis ES dokumentų perkelimas į nacionalinę teisę. Kai pasigilini, paaiškėja, kad taip nėra, kad ten būna tik rekomendacijos, o mums pristatoma kaip būtinumą. Ir po šito įvykio, po šitos akcijos mes girdėjom, kad Žemės ūkio ministras viešėjo Briuselėje, ieškojo, kaip padėti spręsti šitą problemą ir girdėjome, mus pasiekė gandas, kad mūsų ministras buvo gerokai paauklėtas Europos komisaro, kuruojančio žemės ūkį, Lenkijos valstybės beje, mūsų kaimyno, kad mūsų ministras nemylintis mūsų žemdirbių, mūsų ūkininkų. Tai gerbiama premjerė, ar negalėtų būti sąžiningiau pristatomi visi tie perkelimai ar būtinumai Europos teisės į mūsų nacionalinę teisę? Ačiū. Ačiū, gerbiamas Stasy. Žinot, politikų čia toks nacionalinis sportas, bandyti įrodinėti, kad būtent jie labiau myli vienus ar kitus žmonės ar visus žmonės, tai čia matyt, kad man jau rungtyniauti būtų labai sudėtinga, bet mano žinios apie susitikimą su komisaru yra šiek tiek kitos. Bala nematė. Taip, aš pritariu, kad kartais dėmesio detalėm pritrūksta, bet vis dėlto aš grįšiu prie šito įstatymo, apie kurį dabar kalbam, prie akcizų įstatymo. Negaliu šiuo atveju priimti tokios pastabos, todėl kad šis projektas buvo Seime svarstomas 2 metus. Ir tikrai buvo galimybės ir skersai, ir išilgai, ir kiaurai, ir įžambiai, ir kaip tik tai norit visus dalykus apsvarstyti, pamatyti. Na, taip atsitiko, kad tikrai ne visiškai korektiškas tas įstatymas buvo priimta. Visos kitos nuostatos, mano supratimu, yra teisingos ir pagristos. Šiuo atveju nebuvo taip, mano vertinimu, nes yra ir kitų vertinimų. Ir todėl aš siūlyčiau tiesiog tuos dalykus patikslinti ir tiek. Ir čia su meilė neturi nieko bendro, tiesiog su objektyviu vertinimu situacijos, mano atveju.